Nežiniuose matysite. Nestatutiniai ugnigesiai prašo didesnio finansavimo, tuo tarpu ministerija siūlo dirbti savanorystės pagrindu. Šiaulių savivaldybės valdžia nepatenkinta kapinių prižiūrėtojų darbu. Girtas avariją sukėlęs buvęs banko apsaugos viršininkas kalės atvirojoje kolonijoje. Labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite. Šiaulių miesto kapinės prižiūrinčiai bendrovei gresia nemalonumai. Po informacijos apie tai, kad tėvo dieną lankantis artimųjų kapus nerado vandens augalų laistymui, savivaldybėje prabilta apie baudas. Pirmąjį birželio savaitgalį tradiciškai minima tėvo diena, tačiau susiruošusiai lankyti artimųjų kapų praėjusią savaitgalį buvo nemaloniai nustebinti. Gyvūnų kapinėse ne visiems pavyko rasti laistymui skirto vandens. Pasipiktinę žmonės kreipiasi ir į Šiaulių savivaldybę. Miesto vadovai sako beveik neabejojantis, kad kapinių priežiūrai samdyta bendrovė nedirba taip, kaip turėtų. Šiandieną kviečiamės apželdinimo direktorių poną Klepšį ir paprašiau skyriaus, kad visi sutartie numatomis pasinaudoti priemonėmis, nubaudžiant įmonę už tai, kad nebuvo pastoviai aprūpinama vandeniu ir savaitgalis. Iš tikrųjų, ir ėmėmės kitų priemonių, tiesiog tikrinsime ir po darbo, ir išeiginėmis dienomis, kaip mūsų rangoje vykdo šitą funkciją. Iš tikrųjų, šitos problemas jau mums kelia nerimą, ypač dabar tokiais orais. Ko gero dalį atsakomybės už tai, kad karščių metu kapinėse stinga vandens, turėtų prisiimti ir savivaldybės administracija. Vandentiekio linija į amžino poilsio vietą prie Ginkūnų žadama nutiesti jau ne vienerius metus. Bandysime kitais metais, turime techninį projektą pasidarę, kaip tai spręsti stacionarų vandens privedimą. Baudomis kapinių prižiūrėtojams, pasak savivaldybės administracijos atstovų, grasinama jau ne pirmą kartą. Tačiau realiai nubausti įmonė esą sudėtinga dėl pakankamai painios sutarties. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Anksčiau buvę patrauklios Šiaulių vietos gyventojų panašu nebevilioja. Centrinis parkas, kuriame visai neseniai netrūko lankytojų, dabar praeivius tik baugina. Kiek anksčiau centrinėme Šiaulių parke netrūkdavo žmonių. Žalėje erdvė visai greta miesto centro buvo pamėgę mamos su mažais vaikais jaunimas ir pensijinio amžiaus šiauliečiai. Dabar, net ir karščiausiomis dienomis, čia praktiškai nėra norinčių pasivaikščioti, atsikvėpti medžių šešėlyje. Apleista vasaros estrada, kurioje neaišku, kada paskutinį kartą vyko renginiai, surudyja, nenaudojami atrakcionai ir išviešėjusios žolės daugelį atgraso nuo apsilankimo parke. Miesto valdžia didesnio dėmesio šiai vietai nežada skirti. Net ir šimpjoviai čia pasirodys tik tada, kai bus nupjauta žolė kitose vietose. Kai kurios teritorijos, sakysim, centrinė miesto dalyje, kur matome daugiau žmonių, tai ten dažniau pašinaujame, bet kur nesilanko žmonės ar nėra populiaru, tai tikrai dažnai nešinaujame. Nors, sakau, tai aišku, be abejo, taip neturėtų būti, bet yra tiek, kaip pinigų yra. Centrinį parką pernai mes nušinavome antroje vasaros pusėje, tai tikrai bent vieną kartą tikrai nušinausime. Politikai sutvarkyti ir prižiūrėti miesto poilsio zonas, tarp jų ir centrinį parką, numatė savo rinkiminiuose programuose. Tačiau panašu, kad kai kurie pažadai atidedami patogesniam laikui. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Medikai patarė gyventojams ypatingai saugotis šią metų laikui rekordinių karščių. Mat saulės spinduliai dar labai pavojingi, o ir maudynės šaltame vandenyje gali baigtis įvairiomis ligomis bei alergijomis. Vos prieš savaitę prasidėjusi kalendorinė vasara stebina itin karštais orais. Kai kuriuose vietovėse oro temperatūra siekia net 30 laipsnių. Pasak meteorologų, birželio mėnesiui tai rekordinis karštis. Tuo jau suskubo mėgautis ir šiauliečiai, net ir pirmadienio rytą skubėjo į miesto paplūdimį. Medikai sako, kol kas sulaukintys vos vieno kito poilsiautojo nukentėjusio nuo karščių. Tačiau ateinančiomis dienomis jų tik daugės. Gydytojai įspėja, kad šiuo metu saulės spinduliai itin pavojingi, tad saulės voniomis reikėtų mėgautis saikingai. Svarbu tinkamai pasirūpinti ir vaikais. Saulė dar yra tik pirmoji, tai pirmieji spinduliai karšti. Mes dar nepripratę po žiemos, neprisitaikę tam karščiui. Apranga nėra dar tinkama, nėra odos apsauga tinkama, o pavasario saulė, kadangi dar yra mažas dulkių ir ozono sluoksnis, ultravioletiniai spinduliai labai kenkia. Ir visiems reikėtų nepamiršti, kad būtina odą saugoti su apsauginiais kremais,
kiek įmanoma rūbais pridengti, galvos apdangalai būtini ir ypač vaikams. Sveikatos problemų gali sukelti ne tik karštas oras, bet ir šiuo metu dar gana šaltas vanduo. Maudynės. Birželis vanduo yra dar labai šaltas, o saulė karšta ir tas kontrastas labai visom lygom. Visom lygom, peršalimo lygom turi labai didelę įtaką, nes ant saulutės pabuvus, sukaitus puolami vandenį, vanduo šaltas ir gali sukelti šalčio alergijas, pas daug ką būna, tada tas toks odos kaip nudilgita išbėrimai ir virusiniai susirgimai paumėja, visos anginos atsiranda būtent vatam kontraste. Per karščius, pasak medikų, būtina gerti kuo daugiau skysčių, patartina mineralinio vandens. Tuo tarpu alkoholio vartojimas gali būti pražūtingas. Alkoholis ir taip skatina skysčių išvedimą iš organizmo. Jeigu skysčių netenkam daug, tai mėšlungiai, raumenų sutraukimai, o be to gali būti ir kraujotakos problemos su tokiais kaip ir preinsultinės būklės vadinamos visos ir kiaušulėnės organizmo atsakas yra nelabai geras į visą tą alkoholio vartojimą. Maisto ir veterinarijos tarnybų specialistai savo ruoštų ragina gyventojus nepamiršti ir savo keturkojų draugų. Gyvūnus būtina saugoti nuo perkaitimo ir saulės smūgio. Gyvūnus reikėtų dažniau girdyti, nelaikyti saulės atokaitoje karščiausių dienos metu. Patariame įrengti pavėsines, aplaistyti vandeniu. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Rungtynių dvasia alsavo savaitgalį 2 dienas vykusi tradicinė Šiaulių apskrities neįgaliųjų sporto šventė. Į ją atskubėjo per 200 žmonių su negale iš visos Lietuvos. Sporto šventė, kaip ir visos kitos, su teisėjais, sirgaliais ir prizais. Tik dalyviai vežimėliuose pažymėti vieną ar kitą negalę, tačiau pilni azartų ir entuziazmo. Varžytasi daugiau nei 10 rungčių. Visos jos buvo populiarios ir išbandytos. Šventės organizatoriai džiaugiasi, kad keli iš šiauliečių rengiamas sporto žaidynės suranda neįgalėjai iš tolimesnių šalies kampelių, tuo didindami konkurencijos dvasę. Galiu pasakyti tiek, kad ta yra tradicinė šventė. Jau 14 metai darome tą šventę yra ir dalyvių mes pastoviai turime iki 200 dalyvių. Ir kaip sekasi organizuoti tokias šventės? Ar žmonės noriai dalyvauja? Dalyvauja tai noriai, bet organizuoti ją yra problemų yra. Reikia eiti įrodinėti, kad ta šventė reikalinga ne man, bet žmonėm, negalėsim. Iš didelio miesto valdininkų būrio šventės dalyvius apsilankimų pagerbė tik miesto meras. Patikinęs, kad valdžios dėmesys neįgaliesiems nemažės. Pirmiausia, tai mes remiam visas, praktiškai visas neįgaliųjų šventes, kurias jie daro. Turime paskyrę patalpas ir šiemet svarstom galimybę pagerinti, galbūt surasime didesnės, patogesnės patalpas neįgaliųjų sportavimui. Neįgalieji 2 dienas varžėsi tarpusavį ir bendravo su sveikaisiais, kurių beje šventėje būta nemažai. Pasak neįgaliųjų, sveikųjų požiūris juos sparčiai gerėja ir tai stiprina saitus tarp abiejų visuomenės grupių. Dėkoju už dėmesį Šiaulių televizijos naujienų laidai. Malonaus jums vakaro. Labas vakaras. 2 dienas Šiauliai dūzgė tarsi avilys. Miesto bulvare nuo ryto iki vėlyvo vakaro skambėjo tranki nuotaikinga liaudies muzika. Šiauliečius ir miesto svečius linksmino jau 14-asis Lietuvos kaimo muzikantų ir kapelijų festivalis ant Rubežiaus, skirtas Šiaulių miesto 775-osioms metinėms. Net 2 dienas mūsų mieste netilo muzika ir sukosi šokančiųjų poros. Nepaisant alinančios kaitros, šimtai, o galbūt ir tūkstančiai šiauliečių traukė į Šiaulių bulvarą, kur vyko 14-asis Lietuvos kaimo muzikantų ir kapelijų festivalis ant Rubežiaus. Per 2 dienas nuo ryto iki vakaro net 2 scenose šventės dalyviams gerą nuotaiką dovanojo netoli pusšimčio kapelijų, stilizuotų kapelų bei pavienių kaimo muzikantų iš visų Lietuvos regionų. Šventiškai nusiteikę šiauliečiai tikino ant Rubežiaus ateinantys kiekvienais metais, nuo pat pirmojo festivalio. Ne tik smagios muzikos pasiklausyti, pašokti ir kitus pašokdinti, bet ir paragauti mugėje parduodamų gardumynų, įsigyti įvairiausių tautodailės ir kitokių dirbinių, bei tiesiog pasižmonėti. Mat čia praeivių tikinimu nesutiksi nei vieno paniurelio. Oras geras, nuotaika, gražios dainas, graži muzika.
Nu, irgi yra skani. Prisipirkom, pirkinių yra, pasivaikščiot, kur yra, akis paganyti. Nuostabu. Bet kaip prisimenu, ankstesnės būdavo daugiau žmonių, kai dabar. Palyginti mažokai žmonių. Kada daugiau liaudis, smagiau, aišku. Bet, nu, gerai, erdvės daugiau, šokti laisviau. To punktu gerai. Nuostabi šventė. Kiekvienais metais ateinam. Niekada nepraleidžiam. Ir būtinai reikalinga. Ar šokot? Šokom ir dar šoksim. Ir dar būsim, neisim namo. Man irgi smagu. Ir žiūriu į tą gyvalų. Pirksiu gyvalų. Gal bus dar smagiau. Festivalis ant Rubežiaus tai vienas didžiausių liaudiškos muzikos festivalių Šiaurės Lietuvoje, kurį organizuoja kaimiškos muzikos klubas Juonė Pastogė. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Ružė, Šiaulių televizijos žinios. Mūsų mieste vėl prabilta apie vieną opiausių socialinių problemų. Galerijoje Laiptai atidaryta paroda, kurios autoriai Pravieniškių pataisos namuose bausmę atliekantys asmenys. Ekspozicija Esu ne tas, kas buvau, esu tas, kas būsiu, jau tradicija tampančio projekto Laisvė gyventi, gyventi laisvė tasa. Nepaisydami ne vienareikšmių vertinimų ir komentarų, šiauliečiai tęsia tradiciją drąsiai kalbėti apie visuomenės atskirtuosius. Galerija Laiptai pristato nuteistųjų darbų parodą. Iki šiol 6 metus vykdomo unikalaus projekto Laisvė gyventi, gyventi laisvė metu buvo rodomi bausmę atlikusių ir inspekcijos įskaitoje esančių asmenų kūryba. Dabargi parodoje Esu ne tas, kas buvau, esu tas, kas būsiu, pristatomi šiuo metu Pravieniškių pataisos namuose kalinčiųjų darbai. Galerijos direktorės pasakojimu šis renginys inicijuotas socialinių investicijų centro atstovės Elonos Jasinauskienės. Janinos Ališauskienės įsitikinimu tai akivaizdus įrodymas, kad jų draugė su Šiaulių regiono pataisos inspekcija bei Šiaulių tardymo izoliatoriumi pradėtas projektas paskatino ir kitus drąsiau kalbėti apie temą. O jų tikslai nesikeičia. Esą stengiamasi žmonėms parodyti, kad sykį suklydę žmonės nenusipelnė būti amžiams atstumti visuomenės. Direktorės manimu, žiūrint į autorių darbus, panašu, kad prisilietę prie meno ir patys nuteistieji labiau savimi tiki. Visuose yra vizija laisvės, tai laivai, gerumo, grožio, tokia siekėmybė, gėlės. Na, visos temos tos pačios, vadinas, žmonės, žmonėse visuose užkoduota. Tas pats laisvės troškimas, noras būti geresniais, grožio siekėmybė. Ekspozicijoje Esu ne tas, kas buvau, esu tas, kas būsiu, pristatoma apie 80 darbų. Visus juos galima pamatyti iki birželio 15 dienos galerijos mažojoje salėje. Viktorija Grušaitė, Zigmas Taražinskas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek kultūros naujienų, tačiau mano kolegos dar parengė kriminalų bei sporto rubrikas, o po jų kaip įprasta orų prognozė. Malonaus vakaro. Šiaulių apygardos teismas nuteisė 2 vyriškius vežusius narkotines medžiagas. Jų mašina sustabdyta ir apieškota 2008 rudenį. Joje rasta 100 gramų heroino ir 2 gubai daugiau kitų kvaišalų. Netrukus vieno vyriškių sodyboje rasti dar 8 kg aguonų, manoma paruoštų kvaišalų gamybai. Tyrimų nustatyta, kad 42 metų Saulius Venskus ir 32 Saulius Valantinas kvaišalus buvo paruošę išvežti į Skandinavijos šalis. Abu vyriškiai jau buvo teisti už panašius nusikaltimus taip pat. Šį kartą Sauliui Valantinui skirti 1 metai kalėjimo, o Venskui 10. M. Europos jaunių futbolo čempionato atrankos varžybose nesėkmingai startavo Lietuvos rinktinė. Lietuviai Šiaulių stadione rezultatu 0-1 nusileido bendraamžiams iš Slovenijos. Apylygiai vykusiose varžybose progų turėjo abiejų komandų žaidėjai. Rungtynių baigtį lėmė 2. kėlinio pabaigoje 88 minutės slovėnų pelnytas įvartis.
pasižymėjo Leverkuseno Bayer atstovaujantis Kevinas Kamplas. Už tai, kad švęsdamas įvartį Kamplas nusivilko marškinėlius, žaidėjas gavo antrą geltoną kortelę ir buvo pašalintas iš aikštės. Lietuviai dar kelias minutės turėjo kiekybinę persvarą, bet jie pasinaudoti nespėjo. Rytoj Lietuviai Šiauliuose žais antrąsias rungtynes. Jų varžovai bus Maltos futbolininkai. Lietuvos regbio čempionate kovojančios Šiaulių komandos Šiauliai ir Vairas Jupoja savaitgalį šventė užtikrintas pergalės. Šiauliai savo aikštėje pat kaklaus pirmojo kėlinio antroje žaidimo pusėje įtikinamai nugalėjo turnyro lentelės kaimyną Vilniaus Taurą. Galutinis varžybų rezultatas 51-13. Po šios pergalės šiauliečiai įsitaisė penktoje vietoje. Antroje vietoje žengė kita Šiaulių komando Vairas Jupoja. Šiauliečiai rezultatu 62-8 išvykoje sutriškino iki tol dvi pergalės iškovojusius Kauno Ąžuolo regbininkus. Kauniečiai išliko lentelės viršuje, tačiau vieno taško atsiliekanti Vairo Jupojos komanda yra sužaidusi vieneriomis rungtynėmis mažiau. Ieškote buto, namo ar žemės sklypo? Nekilnojamojo turto agentūra LendSeal suranda, pasiūlo ir neapilė. Perkame, parduodame, tarpininkaujame, nuomojant. LendSeal – visada rasime geriausią sprendimą. Mus rasite ir Vilniuje, Švitrigailos gatvė 7. Šią savaitę prognozuojami rekordiškai karšti orai. Ateinančią naktį oro temperatūra svyruos apie 18 laipsnių šilumos. Antradienį bus nepastoviai debesuota, lietaus nenumatoma. Temperatūra šoktelės iki 30 laipsnių. Pūs vidutinio stiprumo pietinių krypčių vėjas.